antros kartos Volkswagen Touran. Štai apie ką jums šiandien pasakojame savo apžvalgoje. Tai septynvietis, šeimai skirtas minivenas. Mano vardas Gintenis, o jūs žiūrite Auto Plius YouTube kanalą. Pirmos kartos Volkswagen Touran buvo pristatytas 2003 metais ir gamintas iki net 2015. Per šiuos 12 metų buvo net du atnaujinimai, vadinami faceliftai ir keletas skirtingų variacijų, iš kurių jums turbūt geriausiai žinoma bus Volkswagen Cross Touran. Na, o antroji karta buvo pradėta gaminti nuo 2015 ir buvo pristatyta Ženevos automobilių parodoje. Antros kartos Volkswagen Touran galima rasti net su 13 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias 1,2 litro darbinio tūrio benzinas su 108 arklio galiomis, na, o pats galingiausias 2 litrų darbinio tūrio dyzelis su net 187 arklio galiomis. Toks dyzelis nuo 0 iki 100 įsibėgėja per 8,2 sekundės. Na, o mūsų išbandomas Touranas turi 1,6 litro darbinio tūrio dyzelinį variklį kombinuotą su mechanine greičių dėže ir priekinius varomus ratus. O prieš pereinant prie kėbulo dar priminsiu ir du svarbius dalykus. Pats svarbiausias – subscribe'inti mūsų kanalą, spaust varpelį, kuris yra šalia, tada žinosit, kada išeina mūsų sekantis video. Ir antras dalykas – rašykit į marketing@autoplius, jeigu turit išties įdomų automobilį, su kuriuo esat pasiruošę su mumis pasidalinti apžvalgą. Kėbulas jau vien pažiūrėjus iš priekio šiek tiek nuobodokas ir tikrai neišaukiantis, tačiau, na, čia šeiminis minivenas ir išraiškingų linijų tikėtis tikrai nereiktų. O lyginant su praeita karta pasikeitė priekiniai žibintai, pasikoregavo grotelės ir taip pat pasikeitė rūko žibintai, kurie būtų štai čia, tačiau mūsų modelyje to nėra, bet pasižiūrėję internete puikiai galėsite pamatyti skirtumus. Na, o šone apskritai nieko labai įdomaus nėra, išskyrus gal originaliai tamsintus langus, kurie padės jūsų vaikučiams viduje pasislėpti nuo saulės. Net ir ratai kai kuriuose komplektacijose, šiek tiek skurdesnėse, kaip kad ši, bus skardinukai. Gale pagrindiniai skirtumai nuo pirmos kartos Torano matosi iš lempų. Pirmoji karta turėjo šiek tiek siauresnės galinės lempas, dabar jos išplatėjo ir netgi tęsiasi štai čia į kėbulo šoną. Nuo daugiau iš esmės skirtumų nėra, tik tai atsirado štai čia abiejose pusėse esantis atšvaitukai. Vidus kelia panašius jausmus kaip ir kėbulo žiūrint iš lauko. Nieko įdomaus, ekstravagančio ar kažkokių įdomių detalių čia tikrai nerasit. Bet džiugu tai, kad liečiant vieną, kitą, trečią detalę ar judinant centrinę konsolę iš tikrųjų jaučiasi kokybė ir geras surinkimas. Šiame 2017 metų modelyje turime naujesnio tipo multimediją, kuri turiu pripažinti, kad veikia išties labai greit, jokio lago nėra ir čia yra visos absoliučiai pagrindinės reikalingos funkcijos. Galite prisijungti telefoną, kalbėti su laisvų rankų įrangą, leisti savo muziką, naudotis navigaciją ar rasti kažkokių tai reikalingų automobilio nustatymų. Taip pat čia yra labai geros funkcijos, kurios vadinasi Apple CarPlay ir Android Auto. O viena įdomiausių multimedijos funkcijų yra tai, kad prie jos galima prijungti GoPro kamerą, pasikabinti kažkur štai čia arba pasistatyti ir taip važiuojant, sakykime, didesniu 90 ar 100 km per valandą greičiu, nesidairyti atgal ir nežiūrėti, ką veikia jūsų vaikai, o viską matyti multimedijos ekrane. Sėdynės, kalbant apie dizainą, taip pat nieko neišskirtinės, tačiau jos iš tikrųjų patogios ir netgi šiek tiek prilaiko iš šonų. Ir panašu, kad važinėjant tikrai neturėtų įskausti nugarą, nes jos paruoštos ilgom šeimininėms kelionėms. Šiame automobilyje turime analoginius spidometrą ir tachometrą, per vidurį dar yra ir informacinis ekranas, kuriame galime matyti svarbiausius duomenis, kaip važiavimo asistentus, navigaciją, garso rodmenis, telefoną ar automobilio kitus duomenis. O jis yra valdomas multifunkcinio vairo pagalba. Žemiau po multimediją turim dviejų zonų klimato kontrolės valdymą, labai elementarus, perprasti bus lengva, start-stop funkcijos išjungimo, parkavimo daviklių mygtuką, vieną USB jungti, vieną AUX jungti, vieną 12 voltų jungti, elektroninį rankinį ir automatinį automobilio laikymą įkalnį. O čia šone dar turim senai naujose, beveik naujose automobiliuose sutiktą dalyką, tai kompaktų keitiklį. Dabar įvertinkim praktišką pusę ir pažiūrėkim, kiek turim dėtuvių. Tai kiekvienose durise po labai labai didelę dėtuvę. Viena mažytė dėtuvėlė štai čia viršuje,
šiek tiek didesnė kairiai pusė vairo apačioj. Turim vieną didelę dėtuvę čia, kokie 6 telefonai tilptų, 2 puodelių laikikliai, viena nedidelė dėtuvėlė čia kažkam, na, šiek tiek įkišti, porankis vidutinio dydžio, daiktadėžė irgi vidutinio dydžio ir turim dar vieną dėtuvę labai didelėm akiniam. Pradėsiu nuo to, kad čia iš tikrųjų labai patogu įlipti. Durys didelios, plačios ir pats kėbulas yra šiek tiek aukščiau, tad iš tikrųjų įlipti yra patogu. Toliau, turim 3 atskiras sėdynės, tai sėdėti bus patogu tiek čia, tiek per vidurį, tiek šone. Per vidurį gal net geriau, nes vaizdas geresnis, o sėdėti patogu bus lygiai taip pat. Transmisijos tunelio nėra, tad kojom vietos bus irgi daug. Jeigu čia vietos neužtenka, dar galim pasislinkti sėdynę atgal ir galim netgi atsilenkti atgal atlošą, kad sėdėtume dar patogiau. Toliau, turim klimato kontrolės valdymą. Vienos zonos galim pasidaryti karščiau arba šalčiau. Toliau, trūksta truputėlį kišenėlių susidėję daiktams, tačiau kai kuriuose modeliuose galėtume turėti ir kišinėlės, ir staliukus, kurie atsilenktų pasidėti maistui, planšetiniam kompiuteriui ar kažkam kitam. Turim didelę labai dėtuvę durysę, o jeigu pasidarytų karštą, langas atsidaro iki pat apačios. Keista, tačiau į galinę eilę taip pat labai patogu įlipti ir šios sėdynės labai stipriai pasistumė į priekį. Aišku, sėdėti čia nėra idealu, bet turiu pripažinti, kad vietos tikrai daugiau negu daugumoje automobilių trečioje eilėje. Vietos, na, mano galvai dar apie centimetrą, kojam irgi maždaug apie centimetrą, bet akivaizdu, kad čia galėtų sėdėti ne tik vaikas. Keisti dalykai. Šitoje pusėje turiu atidaromą dėtuvę ir 2 puodelių laikiklius. Šioje pusėje nėra nieko. Todėl, jeigu važiuočiau su draugu ir jis gertų kavą, jis turėtų paduoti puodelį man ir aš važiuočiau su 2 puodeliais. Tikėtina, kad geriau važiuoti čia, nes mažesnė rizika apsipilti. Dabar pažiūrėkim, ką įdomaus dar galim rasti ir bagažiniai. Tai su atlenkta trečia sėdynių eile bagažiniai, na, praktiškai nėra vietos ir turbūt visus maišelius, kuriuos vežatės į gamtą, turės laikyti po savo kojom. Čia turbūt tilps kokį porą. Bet sėdynės labai, labai lengvai užsilenkia ir, aišku, bagažinės talpa stipriai, stipriai padidėja. Dugnas lygus, todėl sunku krovinį kelti arba išimti bus paprasta ir tikėtina, kad automobilio nepažeisit. Turim didelę pakankamai dėtuvę štai čia po dugnu. Turim po vieną dėtuvėlę šonuose, vieną, kaip minėjau, jau štai čia. Turim kabliukų krovinį sunkiam, turim kabliukų pirkinių maišeliui. O jeigu norėtumėt, pavyzdžiui, miegoti prie sodybos ir reiktų dar daugiau vietos, galima atsilenkti ir galinės sėdynės ir labai, labai patogiai juose snausti. Tik manau, kad reiktų įsidėti čiužinį, nes turbūt kitokią atveju ryte atsibūstumėt sulaužyti. Na, o dabar dar pakalbėkim ir apie pagrindinės pasitaikančias problemas. Šiam automobiliui dar tik 4, tai jų nėra daug, bet internetuose radome štai ką. Dizeliniuose modeliuose turinčiuose start-stop sistemą ir pastoviai ją naudojant, gali atsirasti problemų su smagračiu. Dizeliniuose modeliuose, žinoma, gali pasitaikyti problemų ir su DPF filtru, kuris yra kažkur va ten. Yra 2 variantai jį sutvarkyti, tai A, tiesiog išoperuoti, arba B, pakeisti naujų, tačiau antrasis variantas kainuos žymiai daugiau. Keli tokių automobilių savininkai formose rašė apie tai, kad tiesiog nustojo purkšti apiplovimo skystį ant stiklo. Tačiau dažniausiai problema nėra pačiuose purkštukuose. Ieškokite suskilinėjusių vamzdelių. Dar viena tokių automobilių pasitaikanti problema – prastas drenažas. Jei pamatote, kad prie kojų yra drėgna, patikrinkite, ar jis nėra užsikišęs, taip pat pažiūrėkite, ar durise nėra vandens. Šį kartą nėra. Volkswagen Touran pagamintas ant Volkswagen Golf platformos ir tikėtina, kad tai turi daugiausiai įtakos tam, ką pasakysiu. Automobilis iš tikrųjų minkštumo turi nelabai daug, pakankamai, bet valdomas išties gerai ir posūkėse tikrai nesuvirsta ir nebijau, kad jisai nuslys netgi greičiau kažkur įvažiuojant. Ir apskritai valdymas turbūt panašus į tokį, lyg vairuočiau, didelį hatchbacką. Apie matomumą galiu kalbėti arba gerai, arba nesakyti nieko. Kadangi nieko nesakyti negaliu, tai girsiu.
Sėdėsina aukšta, tai matosi labai toli ir dažnai matosi netgi virš sedano ar kitų hatchbackų. Priekinis langas didelis, šoniniai langai dideli, kampuose netgi turim dar po vieną mažą langelį, kad daugiau matytųsi. Galinis stiklas taip pat didelis, statramščiai tikrai pakankamai nėra platus, todėl nematomumo zona susidaryti neturėtų. Tai čia dedam pliusą. Antrą pliusą dedu garso izoliacijai. Važiuojant mieste, apskritai salone yra tylu, gal truputėlį girdisi variklio garsas. Nuo padidinus greitį už miesto, pavyzdžiui, automagistralė iki 120 ar iki 130, truputėlį girdėsis vėjo užimas, bet čia kabinėtis tikrai nenori. Šį kartą bandom automobilį su mechanine greičių dėže, tai apie ją turbūt nėra daug ką pasakoti, automobiliui dar tik eina 4 metai, tai bėgiai jungiasi labai švelniai, sankaba, kadangi variklis dizelinis tikrai nėra jautri, tai iš vietos pajudėti labai lengva, bet jeigu sugalvotumėt pirkti tokį Torano su automatinė greičių dėže, bijoti tikrai nereikia, nes DSG dėžės, kurios yra montuojamos į tokius automobilius, ne tik gražiai dirba, bet dažniausiai būna ir patvarios bei ilgamžės. Dažniausiai tokio Torano niekas neperka lenktynėms ar lakstymui gatvėjai, o tokie automobiliai yra perkami ramiam važinėjimui su šeima. Tai šį kartą turiu pripažinti, kad 1,6 litro darbinio tūrio dizeliuko turbūt užteks didžiai daliai tokio automobilio pirkėjų. O geriausia tai, kad susidėsit savo vaikus, savo draugus, visus daiktus ir į sodybą važiuosit su maždaug 6-7 litrais 100 km. Jeigu esate jaunas, veržlus, mėgstate automobilio kontrolę ir kokybišką gerą valdymą, į šį automobilį žiūrėti nereiktų, bet jeigu turite didelę šeimą, norite erdvaus ir svarbiausia praktiško automobilio, gali būti, kad tai yra vienas geriausių pasirinkimų rinkų. Aš šiandien su jumis jau atsisveikinu, ačiū, kad žiūrėjot, neužmirškit užmest liuksą ir šėrint su draugais. Iki!